Ačiū labai, kad susirinkote ir atsiprašau, kad, kaip sakote, neduodu šiek tiek ramybės. Bet nusprendžiau dalyvauti Vilniaus mero rinkimuose kaip nepriklausomas savarankiškas kandidatas. Turiu idėjų, energijos ir esu pasiruošęs atiduoti visas jėgas Vilniui. Nusprendžiau, tikėdamas, kad atėjo laikas žmonėms, nebijantiems imtis atsakomybės. Ir esu giliai įsitikinęs, kad kaip nepriklausomas kandidatas galėčiau geriausiai atstovauti vilniečių interesus ir suvienyti skirtingas bendruomenės, moderuoti skirtingų partijų interesus. Kada priėmė tokį sprendimą? Pradėjau galvoti po pašalinimu iš partijos, suprasdamas, kad esu pasiruošęs veikti ir dirbti, tarnauti Lietuvos žmonėms kaip nepriklausomas Lietuvos žmonių atstovas. Ar tai reiškia, kad nematot Benkunsko kaip to gali, nebematot Benkunsko kaip gali čia tarp? Tai šioje situacijoje aš tikiuosi patekti į antrą turą, kur tikėtina, jog galiu susitikti su ponu Zuoku. Ir paskutinė mūsų akistata 2016 metais baigėsi mano laimėjimu, tai tikiu, kad galiu tą pakartoti. Tai jūsų šitas sprendimas yra kerštas, ponui Benkunskui, jis jau buvo vienas pagrindinių jūsų metėjų iš partijų. Tai tikrai kviečiu labai ramiai žiūrėti šią situaciją be pykčio. Aš tikiu, kad būtent nepriklausomas, savarankiškas žmogus gali geriausiai atstovauti vilniečių interesus. Bet tai kodėl dabar metat pirštinę savo buvusiems bendražygiams, ilgai buvo toj pačioj bendruomeniai? Aš nemetu niekam pirštinės, aš su nieko nekovoju, aš stengiuosi atstovauti vilniečių interesus, esu pasiruošęs atiduoti visas jėgas tam. Ar išeisite iš Seimo ir kada? Tai iki kovo 19 planuoju dirbti Seime, o po to jau pamatysime. Ar įsivaizduojate dar darbą kartu su Tėvynės sąjunga bendroje frakcijoje? Matyt, bus priimtas sprendimas skirtis bendrų sutarimų šiuo atveju. O kodėl jūs nededat Seimo nario mandato kandidatuodamas į Vilniaus merus? Kaip ir minėjau, aš esu pasiruošęs dirbti Seime iki kovo 19, o vėliau jau pamatysim, kaip susiklostys rinkimai. Jo, bet šiaip yra toksai kartais, toks kaip garbės kodeksas. Partijos kolegos sako, kad jūs neturėtumėte padėti mandatą. Aš girdžiu, ką jie sako, ir mano atsakymas jiems, jog planuoju Seime dirbti iki kovo 19. Kurioje frakcijoje dirbsi? Tai matyt, eisiu į mišrę grupę, nepriklausydamas jokiai frakcijai, jokiai bendruomeniai, jokiai partijai ir dirbsiu kaip savarankiškas politikas. Ar vis dar save pozicionuosit kaip labiau palaikantis valdančią daugumą? Be jokios abejonės, aš nedirbsiu opozicijoje, aš dirbsiu mažumoje. Ir pagal Seimo statutą mišri frakcija, mišri grupė skaitosi kaip mažumos atstovai. Be komandos, be partijos turbūt kampanija yra sudėtinga. Kas jums padės, kaip jūs išvešite? Tai vėlgi, aš manau, kad šitoje situacijoje visų pirma esu įrodęs savo darbų Seime, biudžeto ir finansų komitete, jog gebu dirbti su skirtingų bendruomenių žmonėmis. Ir žinau, kad jau jums ypatingai tikrai atsibodau su skaičiais, bet buvo 500 teisės aktų Seimo pavedimų, kurių absoliuti dauguma Seime biudžeto finansų komitete buvo priimta bendru sutarimu. Aš labai tikiuosi, kad šią patirtį darbo su skirtingais žmonėmis, skirtingų politinių bendruomenių atstovais galėčiau perkelti į Vilnių, dirbdamas Vilniaus meru ir moderuodamas skirtingus interesus. Tai koks yra jūsų pranašumas prieš poną Benkunską? Jis yra meras be cirkų, mes jau žinome, koks būtumėte meras jūsų? Tai aš nepozicionuoju savęs kaip skirtumo su vienu ar kitu kandidatu. Mano giliu įsitikinimu atėjo metas žmonėms, kurie nebijo imtis asmeninės atsakomybės. Aš nesislepiu už partijų,
aš einu kaip savarankiškas, nepriklausomas kandidatas ir mano supratimu būtent nepriklausomas žmogus šitoje situacijoje galėtų geriausiai atstovauti vilniečių interesus. Taip pat, na, atkreipsiu dėmesį į savo darbo patirtį, vėlgi biudžeto ir finansų komitete, su nacionaliniais valstybės finansais, kuriuos tikėčiau panaudoti ir perkelti į darbą Vilniaus savivaldybėje. O su kokiais finansais į rinkimus reikės eiti? Tai rinkimų kampanija jau liko labai nedaug laiko, vos keli mėnesiai, tai suprantama, kad didelės kampanijos čia nesukursi, bet tikiuosi sudalyvauti debatuose, atsakyti klausimus, susitikti su vilniečiais ir įtikinti, jog kaip nepriklausomas kandidatas galiu juos atstovauti. Kas bus jūsų finansiniai rėmėjai? Rinkimai kainuoja. Visi žino, partijos turi pinigų ir nemažai. Ką jūs darysite? Sąskaitoje turiu kol kas apvalų nulį, bet tik šiandien registravausi kaip savarankiškas nepriklausomas rinkimų kampanijos dalyvis ir kviečiu visus norinčius prisidėti. Tai manau, kad jūsų asmenybės užteks? Aš turiu patirties, turiu energijos, turiu idėjų, nebijau iššūkių ir esu pasiruošęs imtis asmeninės atsakomybės. Ar šis jūsų žingsnis reiškia, kad nutraukėte absoliučiai jau visus dar ryšius su konservatoriais, kurie dar buvo likę pavakę? Aš kaip ir po man skaudaus sprendimo, priežiūros komiteto sprendimo pašalinti mane iš Tėvynės sąjungos partijos, sakiau ir dabar laikausi tos nuostatos, kad nors ir formaliai negalėsiu vadintis šios partijos nariu, tačiau tai yra man brangų žmonės, kuriuos ir toliau vadinsiu bendražygiais. Jeigu neišrinks į Vilniaus merus, ar liks Seime? Tai dabar koncentruojasi į darbą Vilniaus mero rinkimuose ir aš manau, kad prie šio klausimo galėsime sugrįžti kovo 19 dieną. Kokius jūs darbus norit padaryti Vilniuje, jeigu jūs neturėsit užnugario, frakcijos neturėsit, nes eisit kaip nepriklausomą? Tai priminsiu, jog buvo pakeistas įstatymas savivaldos, kuris sustiprina mero galias. Meras tampa ne tik politinis lyderis, bet jisai tampa ir visos administracijos vadovų. Ir mano supratimu, kad tai yra labai svarbus sprendimas, kuris būtent suteikia galimybę nepriklausomam žmogui, turinčiam patirties, gebančiam valdyti finansus, imtis šios atsakomybės. Ir manau, kad būtent mano finansinė patirtis taip pat galėtų čia prisidėti, nes Vilniuje matau, jog yra poreikis reikšmingom investicijoms į transportą, viešą infrastruktūrą, kelius, tiltus, energetikos efektyvumą. Taip pat matau, jog turime skirti didesnį dėmesį kultūrai. Vilnius galėtų būti kultūros perlų, nes mano gilių įsitikinimų kultūra vienyje žmonės, kultūra mažina socialinį atskirtį, kultūra gerina emocinę sveikatą. Mano supratimu, kad kultūrai tikrai galėtume ir turėtume skirti daugiau dėmesio. Taip pat sveikatos ir švietimo paslaugų prieinamumui. Kalbant apie švietimą, tai ypatingai prieinamumas neformalaus ugdymo, prieinamumas iki mokyklinio ugdymo. Kalbant apie sveikatą, tai norėčiau atkreipti dėmesį irgi paslaugų prieinamumą ir ypatingai vyresnio amžiaus žmonėms. Mano supratimu, reikėtų plačiau ir aktyviau teikti ambulatorinės paslaugas vyresniems žmonėms, tai reiškia namuose teikti. Tai yra daug darbų, bet iš esmės išskirčiau kelias pagrindinės sritis, tai investicijas į infrastruktūrą, tai viešai transporto energetikos sistemą, didesnį dėmesį kultūrai ir taip pat švietimo ir sveikatos paslaugų prieinamumą. Žinoma, yra daug ir visų kitų darbų. Ir esamas meras tikrai neblogai tvarkosi, bet mano supratimu tikrai galima dar padaryti daugiau. Dar noriu paklausti, jūs esate pralaimėjęs Vilniaus mero rinkimus ir esate nelaimėjęs vienmandatės Vilniuje. Kas pasikeitė, kad jūs manot, kad dabar jau bus kitaip? Ir esu laimėjęs vienmandatėje dvikovą su Zuoku. Tai tikiuosi būtent tą ir pakartot. Bet paskutiniu metu va čia į Seimo rinkimus pralaimėjo, tai va noriu paklausti, koks čia pokytis verčia jūs galvoti, kad dabar bus kitaip? Mano sukauptas darbas Seime, įgyvendinant esminės reformas, jeigu leisite, aš pakartosiu jas. Tai aš suprantu, kad atsibostų, bet dar ir dar kartą noriu atkreipti dėmesį. Na, prisiminkite, kokie buvo mūšiai dėl olimpinio komiteto, kokie mūšiai dėl futbolo federacijos.
apie futbolo federaciją kalbėjome dar visai neseniai. Ir taip tas vienos ar kelių dienų žinia kartais atrodo, bet tai reikalauja daug energijos, politinio susitarimo ir priimtų čia Seime sprendimų iš skirtingų frakcijų, skirtingų bendruomenių. Kada jūs pasakėt, informavot frakciją ar apskritai prieš pranešdamas viešai informavot frakciją apie savo ketinimus? Ne, informavau jūs visų pirma. O žmona informavo? O ką jinai sako? Leido tokį efektą? Iš tiesų, artimiausių žmonių palaikymas yra labai svarbus. Ir tik tai gavęs jų palaikymą pradėjau rimtai svarstyti apie tokią galimybę. O gal dar kažkas iš kitų institucijų jūs paskatino šitam žingsniui? Anksčiau buvo atmenėjęs, kad audito rūmų turėjo prezidento palaikymą. Ne, su prezidentu tikrai nesitariau dėl tokių klausimų. Mano supratimu, valstybės tarnautojai turi išlaikyti tam tikrą santūrumą valstybės vadovų atžvilgių, tiek prezidento, tiek vyriausybės vadovės. Todėl tikrai susilaikysiu nuo bet kokių komentarų valstybės vadovų atžvilgių. Nu, vis dėlto, apie finansus, kadangi dar vis biudžeto komiteto narys, tai kol dar neišmetė. Vis dėlto, reikės finansų šiaip ir taip, kaip sakėms, plakatams, bukletams ir taip toliau. Kas finansuos ir iš kur? Galų gale tikitės antro turo. Reikės finansų, jau tada tikrai reikės finansų. Tai pirmą finansų reikės ne rinkimų kampanijai, o finansų reikės Vilniaus miestui. Ir Snieguolė, aš išgirdau klausimą, aš taip pat jums... Dar jums reikia jo tapti. Vat kai tapsit, va tada apie finansus pakalbėsim. Dabar reikia finansų tapti. Tuoj pat jums atsakysiu klausimą, jeigu leisite man užbaigti dar vieną sakinį. Ne, tik klausimą prašau, o ne vakrūptavo. Ir apie Vilniaus infrastruktūrą ir tuoj pat atsakysiu jūsų klausimą, jeigu galima. Tai kaip jūs puikiai žinote, ir šiandien svarstėme biudžeto ir finansų komitete fiskalinės drausmės įstatymo pakeitimą, kuris sudarys galimybę 100 milijonų eurų papildomom investicijom Vilniaus miestui ir, man atrodo, tai yra labai svarbu. Rinkimų kampanijai nereikia didelių pinigų, mano gilių įsitikinimų, kadangi liko laiko jau visiškai nedaug. Todėl tiesiog tikiuosi sudalyvauti debatuose, tikiuosi sudalyvauti diskusijose, bendrauti ir susitikti su skirtingomis Vilniaus bendruomenėmis. O turit šūkį jau? Na, rinkimų programą ir komandą tikiuosi pristatyti kelių savaičių bėgyje.